Pastatas 1850 metų. Va. Išlikusi dalis va šita tik tais. Jeigu čia va eitumėt, jūs turėtumėt praeiti. Ir kas įdomu, kad grafas Zubo žino, kaip pakliuvo iš šiandien. Padovanojo jam ekonomiją. Antroji, kaip savo favoritojo, ar kitaip ten vadinti. Galima, reiškia, savo meilužiui. Reiškia, padovanojo ne vien tik Šiaulių ekonomiją, bet padovanojo daugiau čia tų dalykų, bet mes ten toliau nekeliausime. Ir kas įdomu, kad šitame pastate, va čia būdavo administracinės kai kurios patalpos, tai buvo įsikūrę carinės Rusijos laikais irgi apygardos teismas. Tik jis vadinosi ne apygardos, jis vadinosi taikos teisėjų suvažiavimas. Rusiškai siest miravych sūdė. Tai Rusijos laikais buvo taikos teisėjas žemiausias, o po to, reiškia, apygardos teismas vadinosi taikos teisėjų suvažiavimas. Ir jie nagrinėjo skundus, kai buvo nepatenkinti taikos teisėjų sprendimai. Tai va tas įdomus dalykas. Antras dalykas, reiškia, šitame pastate teismas įsikūrė 1922 metų 2 mėnesio 22 dieną. Davėksų muziejum. Ne. Nu, 23 muziejum. Nu, taip, taip, taip. Labai nebetoli. Nu, nebetoli. Tai va, bet vietukai įdomu, reiškia, tas faktas, antras faktas įdomus, tai kad iki to laiko, iki kol įsikūrė Šiaulių apygardos teismas, buvo tik du apygardos teismai Lietuvoje. Kauno ir antro jūs neatspėsit niekai. Telšių. Marijampolė. Viskas, Vilnius Lenkų buvo, Klaipėdos mes neturėjai. Todėl ir kodėl buvo įkurtas teismas čia, todėl, tai yra, kodėl pradžioje nebuvo daugiau teismų, tik du. Kadangi įstatyme, kurį priėmė dėl teismų sutvarkymo, reiškia, buvo parašyta, kad apygardos teismas gali būti gubernijos ribos. O pas mus kiek gubernijų? Kauno, Vilniaus ir Suvalkų. Viskas. Tai, reiškia, buvo Kauno likęs, kadangi Lenkai užėmė Suvalkų, Marijampolės. Tai va taip gavosi. Ir kada panaikino tą ir parašė, kad įstatymė, kad gali būti dviejų apskričių ten ir panašiai, tai tokiu atveju ir atsirado 22 metais, o po to 25 metais jau atsirado ir Panevėžio teismas. Kadangi tas, matot, pastatas nėra labai gražus, tai 1936 metais buvo pastatytas naujas pastatas teismui. Girdėjot, kaip aš čia kalbėjau? Sakė, policijos dabartinės pastatas. Taip, iš Aušos alėjos. Taip, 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 bet jisai buvo suprojektuotas šauliam. Buvo, nu tai aš sakiau, jūs aš gal netkreipi dėmesį. Nu, tai moteram nepasplengu. Tai va, tai po to buvo perprojektuotas ir padarytas, reiškia, šitas pastatas. Ir antram aukšte įsikūrė apylinkės teismas, o pirmam ir trečiam, reiškia, įsikūrė apygardos teismas. Ir buvo iki 1944 metų, kai sovietai panaikino apygardos teismus, pasakė, nu kam jie man reikalinkė, užtenka liaudės ir aukščiausia, viskas. Pertrauksiu, iki tokserinio teismo, kas tame pastate buvo? Arklidės. Arklidės. Statytos buvo arklidės. Taip. O tai arklidės neilgai, žinokit, labai buvo, kadangi gavosi taip, kad šitas pastatas vos ne centrė miesto, ne? Todėl labai greitai, žinokit, perkelė į užmestį. Taip. Ir liaudės teismą, jau sovietai vadinas liaudės teismą, vėl į tą patį pastatą perkelė. Nu ir čia 79 metais remontas buvo, matot, po remonto salė, kaip atrodė, ir čia 15 metais, dabar va, kaip atrodo ir kaip salė atrodo. Tai va, einam tada į apačią. 174 metus, ne, nuo 1850 metų. O čia mes atiduodam duoklę Zubovą, kadangi Zubovą įstatė, tai va tas pagrindinis, kuris gavo dovanų, matot, reiškia, Zubovas, Platonas Zubovas, no ir galit įvertinti,
gal damos turbūt gali įvertinti, kaip šita Jekaterina patiko toks, jums patiko, nepatiko, neaišku. Bet aš galiu iš karto pasakyti, kad jis labai mažai čia lankėsi, beveik jis nieko čia nepadarė. Čia yra šitas Zubovai, vėlesni Zubovai, kurie jau apsigyveno ir statė pastatus. Vat galim pasižiūrėti, kokie pastatai Zubovų buvo pastatyti. Reiškia, grabūsų, čia dailės fakultetą atsimena, ne? Čia šitas Kaštuonolėje, reiškia, parkas, Didžvario dvaro vartai, Aušros alėja, reiškia, alaus gamykla, suprantat, vat, Iždinė, Didžvario mokykla ir taip toliau. Tai vat daug jie tų pastatų įvariausiam, nu ir to pačiu mūsų pastatą jie pastatė. Iškiai, kaip matot, vat, kiek radom nuotraukų įvairiausių idėjų. O kur ta Iždinė? Kokia gargai randasi? Čia ant kampo. Bankas būdas. Tai. Čia vat, matot, prasideda istorija. Lietuvos teismai iki 1918 metų. Tai galbūt mes su jumis dabar apsispręskim, kiek mes turim laiko. Čia taip šitai įdomu, tai jūs kiek galit. Nu, tai skirkite. Tai galiu, tai gerai, aš tada kas negaliu. Gal jūs ar turit? Ne, nu, tai va, jūs kiek matot, aš dirbu tik pusę dienos, tai čia mano laisvas dabar laikas, aš galiu ką noriu daryti. Daugiau pusvalandą apsibrėžkim. Nespėsim. Minimum valandą. Mes nebuvę, nežinau. Tai va, tai įstatymai. Kokie įstatymai, kokiu pavidalu pirmiausiai įstatymai atsirado Lietuvoje? Mes apie Lietuvą čia kalbame. Statutai vėliau jau atsirado. Pirmiausia, galim skaityti, kur apibrėždavo kažkokius tai taisyklės, reiškia, ką reikia laikytis, kaip daryti, kur gyventi ir panašiai, tai buvo privilegija. Nu, galim pamatyti privilegiją, žiūrėk, 1388 metų Vytauto privilegija, reiškia, žydams. Nu, jiems neleisdavo visur gyventi, kai kur jiems leisdavo, tai atitinkamos taisyklės. Sakykim, paskui buvo privilegija šitiems bajorams, dėl, reiškia, atitinkamos taisyklės. Nu, o pirmas tos kodifikuotas dokumentas, tai yra Kazimiero laikais ir pavadintas dėl to, nors Seimo priimtas 1468 metais, bet jis pavadintas Kazimiero teisynu, kadangi, reiškia, Kazimieras tuo metu valdė, nors priimtas Seimo. Matot, Vilniuje Seimo buvo priimtas. Nu ir po to, kai jūs vat, čia minėjate, tai yra patys jau tokie, reiškia, progresyviausi statutai, aišku, statutus rašydami sėmėsi ir iš kitų teisių, ir romėnų, graikų ir kitų, reiškia, tačiau jie buvo pirmasis statutas 1529 metais, antrasis statutas 1566 ir trečiasis statutas 1588. O aš akcentuoju, 1588 galiojo iki 1840 metų. 45 metai mes jau buvom kur? Rusijos imperijos sudėti. Jeigu ne 1231 metų turbūt sukilimas, galbūt jisai būtų dar ir toliau galiojęs. Bet yra kaip yra. Ir jis buvo panaikintas 1840 metais. Ir tai tokie dokumentai, sakykim, buvo, o dabar apie pačius teismus. Kaip teismai, kaip jums, jūsų nuomonė, kada tie atsirado teismai aplamai pas mus? Mūsų teritorija Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Baudžiavos jau buvo. Buvo prie Baudžiavos. Aš manau, kad teismai visada buvo. Tik tais reiškia, kas teisėjas buvo, gal tada taip galima sakyti. Kas vadovavo, arba sakykime, nu, kad ir ta pati, galim paimkit gentis, ne? Buvo genties kažkoks vadas, buvo teisai ir buvo teisė. Imkim dabar Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Lietuvos didysis kunigaikštis kas buvo? Valdovas. Valdovas, bet jis buvo ir teisėjas. O tas yra
Bet kokio lygio tie teisėmėjai buvo, kokio lomo? Didikai, kunigaikščiai, o tokio lomo buvo. Paprasti žmonės patronažinė? Ne. O paprasti žmonės labai paprastai. Paprastus žmonės teisė tas, kam jie priklausė. Baudžiauninkas rykštę skirdavo. Taip, savininkas, nuomininkas, kas ten gali būti. Miestai, kurie gavo Magdeburgo teisės, tai ten jau pojo gal Magdeburgo teisė ir taip toliau, taip toliau. Tai dabar pamastykim mūsų valdovas, kaip sakė Lietuvos didysis kunigaikštis, ar jis turėjo galimybių ir laiko nagrinėti tas bylas. Jisai jų kariavo, jisai užsiimė diplomatiją. Teritorija buvo turbūt tikrai didelė, ar ne? Lėktuvų nebuvo, traukinių nebuvo niekada. Tai įgaldavosi taip, kad tos bylos labai ilgai tęsdavosi. Vienas dalykas. Antras, lyg tai išeitį ieškojo, kadangi prie Lietuvos didžiojo kunigaikščio buvo ponų taryba, lyg tai pavesdavo ponų tarybai. Bet ten irgi tokia situacija nelabai buvo gera. Tai aiškiai, irgi tos bylos buvo vilkinamos. Ir kas gavosi? Tai čia lygiai tas pats kaip pas mus po kovo 11. Visi nusikaltėliai, visi pakėlė galvas, ką nori, tą daro. Nors pradėjo ir kunigaikščiai, ir didikai vieni kitų žemės užiminėti, ten ir taip toliau, ir taip toliau. Žudyti vieni kitus, nu, o ką kalbėti, tarp pačių kunigaikščių, kiek buvo tokių dalykų padarė. Nu, taip. Tai vis tik tai buvo nuspręsta 1564-66 metais padaryti teismų reformą. Ir įkūrė tris teismus. Pilies teismą, kuris nagrinėjo baudžiamas bylas, žemės teismą, kuris nagrinėjo civilinės bylas, ir vat įdomus trečias teismas. Pakamorio teismas, kuris nagrinėjo žemės ribų bylas. Įsivaizduojat, kiek buvo bylų, kad reikėjo sukurti atskirą teismą, kai užgrobdavo vienas kitą. Tai ir dabar kartais, ne, tai valstybės kokį kampą. Tai kaimyno. Ne, nesvarbu. Tai va tokia situacija buvo ir be abejo padėtis pagerėjo, bet ne visi buvo patenkinti tais teismų sprendimais. Ir vėl skūsdavo Lietuvos didžiajam kunigaikščiui. Nu, ir vis tik tais Leonas Sapiega, ir tai yra visiška naujovė Europoje, mes pirmieji, 1581 metais įkūrė apeliacinį teismą, kuris vadinasi tribunolas. Lietuvos didžiosios kunigaikštysės vyriausiasis tribunolas. Ir jis nagrinėjo, reiškia, jau tas apeliacinio tvarka, tas bylas, kas nepatenkinti buvo, kreipėsi. Ir tai labai daug prisidėjo, reiškia, prie šito Leono Sapiegą. Ir kaip aš sakiau, mes buvome pirmieji, kurių teismai buvo atskirti nuo administracijos. Nu, tai kunigaikštis irgi administratorius galima skaityti, ar ne? Čia buvo visiškai jie atskiri, jie nepriklausė nieko. Tai va, tokia situacija buvo su tais teismai. Buvo sukurti praktiškai pagal dokumentą du teismai, vyriausi tribunolai. Vienas Žemaitijai, o kitas kitai Lietuvos daliai. Bet žemaičiai nerealizavo to įstatymo, todėl buvo prijungti prie to vyriausio tribunolo, kuris buvo įkurtas Lietuvos, reiškia šitam kitai teritorijai, išskyrus Žemaitiją tuo metu. Kaip matot, vat yra vyriausio tribunolo spaudas, reiškia, taip atrodė teisėjas tų laikų, matot, Andrius Valavičius, Žemaičių žemės teisėjas, 1614 metų. O kitas teisėjas, kaip atrodė to tais laikais, kaip įsivaizdavo sceną pas teisėją dailininkas. Matot, nutapė, kaip jisai įsivaizdavo. O vat, kaip mes jūs kalbėjot, kas teisė valstiečius, ar ką ten, tai vat, matot, mes turim. Išlikusios yra dvi knygos, Žagarės ir Biržų dvaro teismų knygos. Tai vat, šito mes galim rasti, kad dvarai teisdavo savo pavaldinius ir surašydavo į knygas. Na. Ir konstitucija. 1791 metų konstitucija buvo priimta gegužės 3 dieną abiejų tautų respublikos. Gaila, kad prasidėjo padarymai ir galutinis 1
795 metų jau galutinis padalinimas ir mes jau atitekome Rusijos imperijai. Ir kaip matot, jau Aleksandro antrojo įsakas, atkreipti dėmesį, rusiškai mokam skaityti, ne, skaitom, mes Aleksandras antrasis, ką reiškia? Tai reiškia, kad čia kirilica, bet čia yra lietuviškai parašyta, reiškia, tik tais yra šitais, o teisėjo ženklas, teisėjo, tai yra savadas įstatymų, antspaudas, reiškia, yra, tai matot. Ir einam iki antro etapo, tai yra 18-40 metai, kaip matot, Lietuvos teismai, tai visi žino mane vasario 16. O kada vyriausybė atsirado pirmoji? Lapkričio 11 dieną. Tai va, lapkričio 11 dieną. Ir kas įdomiausia, kad pirmas įstatymas, kuris buvo priimtas, tai buvo priimtas laikinasis šitas laikinoji konstitucija, o antras Lietuvos teismų sutvarkymo įstatymas. Tai vat, matyt, tuo metu skaitė, kad teismai reikalingi ir nėra. Apie konstitucijas, tai tarpukario Lietuvoje buvo net 6 konstitucijos priimtos, 3 laikinosios ir 3 nuolatinės. Ir mes čia matome 1922 metų pati demokratiškiausia konstitucija tarpukario. Čia pirmą kartą buvo parašyta, kad teismas taip pat yra teisminė valdžia. Iki to laiko laikinose nebuvo parašyta. Kodėl aš taip sakau? 28 metais buvo konstitucija priimta nuolatinė ir 38. Kodėl jos nedemokratiškos? Kas buvo 26 metais? Perversmas. Seimo paleidė. Karinė padėtis. Ne, nu tai kokia konstitucija? Vis tiek nebus jinai, sakykime, jeigu Seimo paleido, Seimo nebus jau tenais, turbūt, aš nežinau. Bet aplamai, kas įdomiausia, kad pati demokratiškiausia ir liko 22 metų. Atsiprašau, kas ją priima? Valdžia? Kas? Ar liaudis dalyvavo nors kiek? 22 metais dalyvavo, tai jau Seimas buvo. Aš demokratiškas. Demokratiškas. Tai taip, nes skelbent buvo jau reikalaujama, kad pagrindinius valstybės klausimus spręsti tam pirmam Seime. Tai va, buvo taip. Ir, kaip matot, pirmininkas pirmasis Šurna 1922 metais, antrasis, reiškia, šitas Morkvienas, trečiasis Baranauskas ir ketvirtasis Telksis Bugailičkis. Ir mes matome, kaip atrodė teisėjų ženklas, mes jį originalą pamatysime, civilinė byla, kaip atrodė, baudžiamoji byla, užrašas, reiškia, čia 31 metų teisėjo banknotas, kuris rašė kiek bylų tą dieną, vat matot, rugpjūčio, reiškia, 31 dieną, 16, reiškia, bylų, šeštadienį 18 bylų. Išlikęs pastatas labai įdomu pakapėjai. Ne, papilėjai, atsiprašau, meluoju. Papilėjai. Važiuojant į tą pusę, reiškia, po kairiai pusėj, specialiai statytas namas taikos teisėjų. Anksčiau buvo tokia praktika, kad, reiškia, teisingumo ministerija sudarydavo sutartį su verslininkais ir verslininkai pastatydavo teismui pastatą, išnuomodavo teisingumo ministeriją, teisingumo ministerija įleido gyventi taikos teisėją ir teisėjavo. Vienam pastate, reiškia, buvo viskas jam. Iš išorės jisai toks išliko, kaip ir buvo pastatytas, aišku, vidu žmonės jau pasitvarkė taip, kaip priklauso. Bet dėl to atkreipiau dėmesį, kad labai panašus pastatas yra prieš buvusią geležinkelio ligoninę. Kur? Autobusų stotelė, Vilniaus gatvėje, Šiauliuose. Šiauliuose? Netoli to tardymo izoliatoriaus, nes vakarės visą laiką. Kažkai vaikštau, aš ten dažnai. Netkreipkite dėmesį prie stotelės. Gerai, reiks pasižiūrėti. Dabar žiūrėkit, čia yra visiems labai įdomu atlyginimai, ar ne? Tai va, teisėjo, apygardos teismo teisėjo atlyginimas 1050 eurų. Tai yra labai didelis atlyginimas, kadangi karvė kainuodavo iki 200 litrų. Paskaičiuokit, kiek karvė. Kiek dabar karvė kainuoja? Man sakė apie 7-800.
Nu tai vat galite paskaičiuoti, kiek eina karvių ir kiek gauna. Žemės klypas Birutės gatvės pradžioj, senelis pirko 10 000 litų mokėjo. Sakė, labai didelė suma buvo. Labai didelė. Tais laikais 10 teko užstatyti pastatus. Čia yra dabartinės laikotarpis, aš ką, atstatytas apykardos teismas 1995 metais. Sausio 1 dieną pradėjo dirbti Lietuvoje apygardos teismai. Pirmasis pirmininkas Dirbilas, reiškia antrasis Kalainis, trečiasis Kursevičius, ketvirtasis Matėt, reiškia Gražvydas Poškus. Kas čia įdomu, aš galiu pasakyti, noriu atkreipti dėmesį į teisėjo pažymėjimus. Teisėjo pažymėjimus pasirašo tik prezidentas. Tai va, aš turiu surinkęs nemažai įvairių prezidentų parašų. Reiškia, nu, pažymėjimus su tais parašais ir jie buvo eksponuojami, bet kadangi dabar Bugailiškio, reiškia, ta paroda, jie yra išimti. Ir kaip tapti teisėjo, jeigu jums įdomu, labai trumpai galiu pasakyti, būtinai turi tik universitetinį išsilavinimą turėti, kiti išsilavinimai netinka, po to 5 metai teisinio darbo stažo, po to reiškia, laikymas egzamino, egzaminus išlaiko apie 300%, reiškia, tų, kurie nori tapti teisėjais, po to yra atranka, medicininė patikra, po to, reiškia, tikrinamas, ar nėra, sakykime, artimųjų tarpe teistų asmenų, ir tada jau atrenka du žmonės ir pateikia prezidentui, prezidentas iš tų dviejų renkasi vieną, kurį nors, reiškia, ir tada kreipiasi teisėjų taryba, reiškia, pritarė arba nepritarė, ir tada prezidentas rašo dekretą, kviečiasi teisėją pas save, o čia prezidentė pasikvietė, reiškia, mūsų dabar civilinių bylų skyriaus pirmininkė, reiškia, kuri perskaito priesaiką, ją pasirašo, paduoda priesaiką prezidentė jai uždeda ženklą. Ir tada gaunasi, kad inauguruotas, reiškia, yra. Tai va. O kaip pasikeitė? Čia yra mantijos teisėjai. Čia turbūt tiek mantijų niekas neturi. Be to aš dar neturiu galimybę visas sukabinti, kurias turiu. Tai carinės Rusijos laikais mantijos nebuvo mantijų, buvo tokie surtukai, nežinau kaip jie, aš tai įsivaizduoju, kad toks šiek tiek prailgintas švarkas. Prailgintas. Aš nežinau, taip, ne? Prailgintas, jau. Nu, va, jūs geriau žinot, aš tai nežinau. Ir iš istorijos. Nu, matot, aš patyti nedaskaičiau iki ten to dalyko. Ir tarpukario laikotarpį, reiškia, buvo šitokios mantijos, bet jos nesivadino mantijom, mes vadinusi tokom. Ir beretos. Bet čia kaip klebono ta bereta. Tokios pat. Tai iš klebono yra atėmiau. Aišku, turėjau susimokėti, nu, bet nu, ką darysi. Susimokėjau. Bet visą tą reikia įsiaiškinti, žinot, kaip yra viskas. Tai va. Ir mantijų neišliko. Mes čia pasivom pagal nuotrauką. Tai va. Ir kas įdomu, kad ir posėdžių sekretorius, tais laikais vyrai, beveik moterų nebuvo sekretorių, tik vyrai. Dabar jau vienos moteris ir dabar jau teisėjo, tik vyrų 300% liko. Visur dabar moteris. Tai va, posėdžių sekretorius irgi turėjo, va, prašau, togą. Nu, kažkokia yra. Tai. Sovietiniais laikais kas? Švarkelis, moterim kostiumėlis, viskas. Dabar čia 1992 metų aukščiausios tarybos prezidiumas, reiškia, priėmė tokią mantiją, reiškia, patvirtino ir tokį ženklą. Iš principo mantija visiškai normaliai, aš ją nešiojau, bet vienintelis dalykas, kad jį užsisega užtrauktuką iš nugaros. Moteris kažkaip tai sugebėdavo užsisegti. O man reikėdavo prašyti sekretorės. Ir šita mantija buvo iki 2004 metų patvirtino prezidentas, gražino tarpukario ženklą ir tokią mantiją. Ir kas įdomu, kad šitas mantijas nešioja visi teismai.
apylinkės teismas, apygardos teismas, apeliacinis teismas, aukščiausias teismas. Visi teismai. Svarbu nuo subordinacijos. Nors aš tuoj pat jums parodysiu. Atleiskit, o aš užrašyti nelabai matau. Mes esame įstatymo vergai, kad būtume laisvi latiniškai čia. Tai va. Latvių apylinkės teismas tokia turi, apygardos teismas tokia turi, aukščiausias teismas tai Latvių. Dabar atsiuntė, aš jau susitariau, gavau estų, visas tris gavau, pas juos va šitie dalykai skirtingi. Reiškia, irgi turi visi, čia yra apygardos teismas. Iškia, tokia matė. Nu, čia prokuroro, čia advokato, viskas aišku. Va šitos irgi mantijos nelabai. Jūs turbūt esate kur nors matę, tai yra Europos žmogus teisėjo mantija. Taip. O čia yra konstitucinio teismo teisėjo mantija. Mūsų. Bet turbūt žinot, kad konstitucinio teismo teisėjai mums teisėjams bendrų teismų jie neturi jokios įtakos. Jų darbas yra, reiškia, ar atitinka įstatymai konstituciją ir į juos be abejo mes galim kreiptis, klausti, pavyzdžiui, ar tokia teisės norma atitinka konstituciją, netitinka. Taip pat Seimo dalis gali kreiptis. Ir prieš porą metų padarė, kad žmonės patys gali kreiptis. Nu, bet žmonės žinot, kaip mūsų užvertė, reiškia, konstitucinį teismą, skundžia visus teismų sprendimus, nors jie to nesprendžia, visus gražina, kadangi ne jų kompetencija. Nes teismas turi savo kompetenciją, kiekvienas, kaip ir apylinkės teismas, apygardos teismas, konstitucinis teismas, aukščiausias teismas. Tai ką tada gali kreiptis žmogus, jeigu ne jų kompetencija? Tai yra... Leido kreiptis ir ne jų kompetencija? Ne. Jie leido kreiptis dėl įstatymų, kurie prieštarauja konstitucijai. Taip. Ir tai apsikrovė. Yra protingų. Yra, einam toliau. Šimtų metų po kovo 11 visi šitie buvo nuimti ir išmesti. Aš jums sakau, atkurkit man. Spausdinimo knygos reikalavimas buvo kaip ir dabar, kad būtinai smetona, būtinai reiškia herbas turi būti ir viskas. Tai dabar jūs ten stovit prie reiškia priesaikos. Tarpukario priesaikų buvo net penkios. Pagal tikybas buvo. Buvo lietuviškos, rusiškos. Žydų, ten tų pravoslavų ir taip toliau. Čia yra lietuviška, tarpukarinė. Reikėjo ranką padėti ant švento rašto, dėkite. Ir perskaitykite, prašom, mums visiems garsiai. Prižadu ir prisiekiu visagalinčiam Dievui, kad šioje byloje sąžiningai pasakysiu visą tiesą, pilnai ir teisingai išdėstysiu visą, ką žinau, nieko neslėpdama, neprasimanydama, neiškreipdama. Taip te padeda man Dievas ir jo šventa Evangelija, kurią liečiu savo rankomis. Amen. Aš galvoju, kad čia priesaika iš manęs reiksit kaip teisėja, o čia nusikaltėlė. Nusikaltėlė liudytoja, prašom parašą, jeigu jau perskaitėt priesaiką, privalot pasirašyti. Na, rašyt nemok. Nu, nemok. Ne, čia yra svės, kaip svės. Kaip svės. Ar nesuklydo teisėjas? Nesuklydo jinai. Jūsų nebeišleisti iš čia. Suklydo, ką darysi. Aš patvirtinsiu muziejaus antspaudu ir padovanosiu. Dėkui. Tai tarp kitko, kas irgi atėjo ta vienuolė pas mane, reiškia, va, kaip apie tai kalbėjom, aš jį sakau, o čia tokia priesaika, perskaitykit, pasižiūrėk, jinai perskaitė. Sako, o kur Evangelija? Sako, nėra Evangelija. Buvo sakė, va. Ir Evangelija. O kad jinai celofane atsirado, tai čia po COVID, žinot, COVID. Gal ir gerai? Taip, gal ir celofane, nes visiems viskas. Prašau. Tai va, tokią atrakciją padarom, nu visiems ten įdomu būna su ta. O čia yra, žinokit, kaip buvo gaminami ženklai, irgi pavyko surasti.
Reiškia, tai yra 92 metais Telšių praktika. Matot, pirmiausia pagamino matricą, ne, puasoną, po to matricą, po to išpjauna ir vat gaunasi tos ženklus. Tai vat matot, kaip. O čia, reiškia, gavau projektą, koks turėjo būti mūsų ženklas teisėjo. Reiškia, net va, matot, buvo pagaminta keletą tokių, tik nenuspalvota, bet kai visada pritrūko pinigų, nu ir padarė po tokį ženklą, kurį dabar nešiojam. Tai yra, jis labai panašus į tarpukario, o čia yra originalas tarpukario. Galite pasižiūrėti, palyginti. Nu, perėjom prie šitų dalykų, aš dar kartą atsiprašau, būsiu nekukli, užduosiu tokį klausimą. Taip. Dėl tos tarybinės atributikos. Aš baigiau vidurinę mokyklą, pasigėsiu su regaliu. Sidabra, bet tikras sidabra tais laikais duodavo. Tai jeigu aš dabar pasidarau va tokį, medalį nešioju, nu, tai... ten užrašau rusiškas užrašas. Nu tai negaliu aš jums pasakyti. O kokį nu, tai intoj tau galėjo duoti, intoj? Nu, ne, nu tai ir visose, visiems tais laikais, paskiau tik perėjo prie tų dirbtų. Žiūrėjau, Lietuvoje taip pat nebuvo elektroskaičių. Jinai sugalvota buvo 1888 metais kur? Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir va, pirmąją 1890 buvo pirmoji mirties bausmė įvykdyta, po to matot, kaip keitėsi tos kėdės. Ir dabar va šitokios yra. Šešiose valstijose elektros kėdė yra. Tik 1989 metais priėmė tokį įstatymą, kad tas, kuris nuteitas mirties bausmės, gali pasirinkti, ar mirti elektros kėdėje, ar nuo injekcijos. Tai yra, žinot, nuodai suleidžia. Ir iki porą metų atgal, taip sakykime, iki to laiko visi rinkdavosi injekciją. O prieš porą metų atsirado du žmonės, kurie pasirinko elektros kėdę. Aš spaudą, žinot, skaitau, žiūriu, vykdėta elektros kėdė. Tai dabar azotas dabar jau nuodėmė. O čia yra Lietuvos mirties bausmė. Iki 1937 metų buvo vykdoma mirties bausmė sušaudant. Nors, kas įdomiausia, kodekse parašyta pakarė. O kas vykdė? Kariuomenė vykdė. Kariuomenė... Šaudas. Ne, kariuomenė atsisakė tą dalyką. Labai teisingai. Nu, tai juk vykdo specialūs kažkokių padaliniai, būdeliai, teisingai. Nu ir tada sprendė, kokią mirties bausmę pasirinkti. Ar elektros kėdėj, ar pakariant, ar sušaudant, ar dujų kamerą. Pradžioj pasiūlius dujų kamerą, sako, ne, per švelnį bausmę, sako, negalim. O galų galio priėmė vis tik tais ir mes, reiškia, Lietuvoj 1937 metais pradėjome vykdyti mirties bausmę dujų kameroje, tai yra pirmam forte. Nu, tas pirmas fortas, aišku, jis atrodo dabar, tai mes neturim tos nuotraukos, neradom, kuris tuo metu kaip atrodė. Ir yra septyniem žmonėm įvykdyta mirties bausmė. Ir vat vienas iš jų, nu, nežinau, galvą pakraipyti galima, aišku, bet už ką jisai? Kiek čia apiplėšimų įsivykdė? Kiek žmogžudys? Nu, vat, mes kaip pavyzdį įdėjom, kad pamatytumėt kokie žmonės, nes atrodo gaila, nu kaip, gal ir gaila, bet tais laikais, žinokit, buvo sudėtinga situacija. Aš norėjau pasakyti, kad dujų kameros pareigų tai žiauriau negu sušaudimą. Nu, nežinau. Žmogus turi išdusti. Nu, taip, bet labai greit. Ir va, ir žiūrėkit, čia yra, galima pasižiūrėti, kas dalyvaudavo. Matot, valstybės gynėjas, taip, va, tai yra prokuroras, teismo sekretorius, kapelionas, gydytojas, policijos vadas ir įgulos atstovas. Tai va, kas dalyvaudavo. Ir po 1990 kovo 11 pas mus irgi buvo įvykdyta septynės mirties bausmės sušaudant ir paskutinis, kuriam buvo įvykdyta, tai yra Dekanidzė 1995 metais, po to prezidentas sustabdė mirties vykdymą, kreipėsi į konstitucinį teismą ir konstitucinį teismą pasakė, kad mirties bausmė prieštarauja konstitucijai, todėl buvo jinai dabar nebevykdoma ir nebus vykdoma.
Nu, Sovietų sąjungoje turbūt žinot, kad Vilniuje šaudė, po to centralizavo Minske šaudė, reiškia lietuvaičius, kurie čia buvo nuteisiami mirties bausme ir iššaudavo į pakaušį, reiškia tam nuteistam mirties bausme. Va. Bet Sovietų sąjungoje tai mane šiek tiek glumina, kad buvo nuteistas ne vienas mirties bausme už ekonominės nusikaltimus, tai yra spekuliacija. Nebuvo? Buvo. Ir buvo įvykdyta. Dabar už tai ne. Tokių verslininkų neteko. Tiesa, aš čia dar praleidavau. Čia yra teisėjo priesaika dabartinė. Teisėjo priesaika. Tai yra tarpukario, tai yra nuo 18-40 metų. O čia yra pačios pirmosios priesaikos. Čia yra 1588 metų. Tai yra šitoj statute, bet yra ir 66 metų. Bet čia, vat įdomu labai, kadangi viskas yra išvardinta, reiškia, ko neturėtų vykdyti pagal šalių, aš matau, skundą ir atsakai, o ne savo žinojimu, reiškia, nieko nepridurdamas, nieko nepramonydamas, neteikdamas pirmenybės nei aukštam, nei žemam luomui, nežiūrėdamas ar asmuo eina aukštas pareigas ir kitas pareigybės, ar yra turtingas ar vargšas, ar bičiulis giminaitis, pažįstamas ar nedraugas, šiunykštis ar išnazatvykęs, ne iš draugiškumo, ne iš priešiškumo, ne iš baimės, ne už kyšius ir dovanas, ir nesitikėdamas dovanų ar kokio nors atlygio ateityje, ir nepatarinėdamas šalims, nebijodamas bausmės ir keršto grasinimų, bet turėdamas prieš akis patį Dievą ir šventą jo teisingumą, visuotinę teisę ir savo sąžinę. Taip pat niekada nepraleisiu teismo sesiją, nebent tikrai sunkiai susirgęs. Atkreipiu dėmesį dabar nuoširdžiai, tuo prisiekdamas, prašau Dievę padėk, o jei ne nuoširdžiai, Dievę pasiūs mane medžiau. Ačiū. A dabartinį priesaiką jau palikot jie? Ne. Tai galit paskaityti, va, dabartinį priesaiką. Man atrodo, pradeda tobulinti, tai ir nebeišeina. Na gerai. Raganavo. Nu, kokios priežastys dažniausiai būdavo, kad ragana pripažįstama buvo, kaip mano? Skundai. Nu, skundai, tai čia lietuviams žinot. Skust viens kita, tai čia labai pagrindinės dalykas, jeigu būdavo, sakykime, kažkokias turėdavo ant gamtinės. Nu, sakykime, burtininkė. Gydyt moką ir panašiai. Jau tai skeldavo tais laikais, reiškia, kažkokį tai įtarimą. Toliau, jeigu, sakykime, praeidavo pro šalį, susirgdavo tas žmogus arba užtrūkdavo karvę, jau tai būdavo pagrindas, reiškia, jau pripažinti raganą. Bet jų iškart nepripažindavo, pradžioje kankindavo jas. Ir jeigu kankina neverkdavo, nu, nešaukdavo, nedėjuodavo, reiškia, jį padeda velnės ir ją sudegindavo laužo. Kitas kankinimo būdas, tai vandeniu, tai mesdavo į vandenį, jeigu skęsdavo, reiškia, jinai ne ragana, bet jeigu jinai laikydavosi ant vandens, reiškia, jinai ragana ir ją reikia sudeginti laužo. Tai, nu, čia tokie pagrindiniai, čia galima apie tas raganas būtų pasakyti. Geriau pašnekėkime apie originalius dalykus. Šitas plakimo, reiškia, suolas yra iš Šiaulių sunkiųjų darbų kalėjimų. Čia yra originalas. Ir jis ten stovėjo iki 1928 metų ir pakliuvo į Aušros muziejų. Ir, reiškia, Aušros muziejus mums paskolino tos dalykus. Įtarimas toks, kad lygtai iki 1924 metų buvo naudojamas, reiškia, šitas suolas. Ir tarp kitko, dabar skaitydamas Bugailiuškio, dabar galvoju, dienoraštį ar prisiminimus, tai nesvarbu, ten irgi yra rašoma, kad šitas suolas buvo naudojamas kalėjime. Per pirmą pasaulinį karą. Kuo aš parodysiu? Čia reiškia, žmogus turėdavo atsistoti pilvui į priekį, reiškia, čia uždaroma,
Ir jisai paguldomas, o čia matote tik vieną liko dalis, jau kitos dalies nebėra, užsegdavo reiškia rankas iš vienos pusės iš kitos ir reiškia va bizūnų, reiškia tą plakdavo, kiek būdavo numatyta jiems. Tai reiškia, jau nepriklausomybės laikais, tai 24 metai nu, irgi naudodavotas. Nu, taip susidarėm nuomonę skaitydavo, kaip ten iš tikrųjų sunku pasakyti. Tai va, čia yra jau senesnė dalykai, reiškia, čia yra kaklo smuikas, vadinasi. Ir kaklo smuikas buvo naudojamas moterims, kurios naudoja smurtą. Prieš vyrus. Ar ir tokių būdavo? Būdavo. A ką, dabar nėra. Čia galvytė, čia rankytė. Va, jeigu norit pasižiūrėti, čia piešinys. Ir turėdavo viešoj vietoj vaikščių su šito. Tai ir matot, visi pirštais bada ten ir panašiai. Ir būdavo dvigubas smuikas. Va. Reiškia, jeigu dvi susipykdavo, jas viena priešais kitą. Reiškia, nu aš manau, iki tol, kol susitaikydavo, laikydavo jas. Tai va, toks reiškia irgi kankinimo buvo įrankis. Čia kankinimo yra krėslas. Reiškia, jame sodindavo, laikytės, kojytės prispaus. Ir čia žmogus sėdėdavo, bet jis čia nemirdavo. Jisai tik jausdavo nuolatinį skausmą, viso kūno. Ir turėdavo atlikti tą bausmę, kai reiškia, jau būdavo paskirta. Dabar... O čia Lietuvoje ir nebūdavo? Ir Lietuvoje nebūdavo. Va, dabar... Visi pažįstate. Vilniuje gyveno, Kaune gyveno, Lenino dešinioji ranka, reiškia represinių struktūrų, sakykime, įkūrėjas, taip galima taip sakyti, reiškia, ir ką jie 20 amžiaus pradžioje darydavo, kaip kankindavo žmonės. Imdavo vamzdį, įremdavo į šoną arba į pilvą, įleisdavo žiurkę, imdavo lietlempę su ugnim, ir kaitindavo. Ir ką žiūrkė darydavo? Įsigrauždavo į žmogaus vidų. Tai mes kalbam apie 20 amžiaus pradžią. Bet čia jie nieko naujo nesugalvoja. Jie tą pasijėmė iš viduramžių. Viduramžiais kaip elgdavosi? Laikydavo žiūrkės neėdusias. Imdavo žiūrkę, uždėdavo žmogaus ir uždengdavo arba kažko metalinio ar medinio. Nu ką tą žiūrkę darytų? Aišku, grauždavo žmogų, kadangi norėdavo ėsti. Tai va, dabar šitą turbūt, reiškia, gėdo stulpą esate matę, ne, neįdėna turbūt, gal yra norinčių įdėti. Ne, vieno nėra. Čia, žinok, moksleivių tai įlė. Tai va, čia galvytės, čia rankytės, kojytės pririštas ir stovi viešoji vietoj. Va, gali būti dviejų vietų, gali būti trijų vietų ir be abejo, ten gali žmonės, reiškia, tyčiatis iš jų, mėtyti kiaušiniais, ten kokiais akmenim, mušti vizūnų ar dar kažkais ir panašiai. Ir jis turėdavo stovėti. Ir tarp kitko, čia labai nepatogus tas stovėjimas, žinokit, kas va, mėgino. Tarp kitko, visai nesenai buvo Pilinkus, žinot, daiktų istorijos, tą laidą. Tai vat jisai, kai tik šitame buvo įkišęs galvą rankas ir pristatinėjo laidą apie kankinimus, tai vat įdomu pasižiūrėti. Tai va, tai ir čia jau yra žiauresnis dalykas, tai yra sodinimas ant baslio arba kitaip vadinasi, netateikit, arčiau nebijokit, nesodinsiu, judo kėdė. Arba sodinimas ant baslio, reiškia, žmogus sodindavo užpakalį čia, prie kojų ryždavo akmenis, iš vienos iš kitos pusės, rankos būdavo surištos, ar kablys būdavo toks, užkabinama raikštis, iškeldavo, nuleisdavo, nu čia jau ir galėdavo ir gyvastis pasibaigti tam žmogui, kuris čia, jeigu jisai likdavo gyvas, tai gaudavo kraujo užkrėtimą, o tais laikais žino, kraujo užkrėtimas tai buvo praktiškai mirties bausmė. O čia yra
Retiko šakutė, matot, toks diržas ir viena šakutė ir kita šakutė į apačią. Viena įsiremdavo į barzdą, kita į krūtinę. Ir kaip mes, kai miego norim, kaip galvytė krenta. Tai va, nieks neleidžia gultis, žmogus vaikšto, sakykime, arba stovi parą kitą ir po to gal ir neprisipažįsta to, kad nepadarė. Rokiškio apskrity naudojamas iki Baudžiavos panaikinimo, tai yra 1861 metų. Ir galim net tokia, kai kurią ir išvadą padaryti, kokio ūgio žmonės buvo, ne? Jeigu tildavo, ar mes čia kas tilptume, turbūt netilptume, ar ne? No. Tai va, ir guldydavo pilvų į apačią, ir va, virvę, skylės, ir matot, net skylės jau, ten tiek žmogus priešinosi, kad nusinešiojo tos skylės, aiškiai, ir būdavo plakama, arba vytelėmis plakama, arba odiniu botagu. Plakama. Odinis botagas. Ir ar galima vadinti žmonėmis tuos, kurie sugalvoja šitus kankinimus? Tai čia yra rekrūtų kaladė. Kas tie rekrūtai? Žinot, 1705 metais Petras I sugalvoja imti į kariuomenę vyrus 25 metais. Kai mes buvom prijungti prie Rusijos imperijos 1795 metais, mes irgi turėjom siūsti į rekrūtus žmonės, aišku, iš dvarų nelabai kas gerų žmonės siūsdavo. Ten, aišku, ten siūsdavo kokius nors tinginius, nekaužantis ar dar kažką. Tai imdavo, reiškia, kai jie pabėgdavo, jos sugaudavo ir uždėdavom kojas, čia užrakindavom iš vienos pusės, iš kitos pusės spyną. Na ir va, žmogus sėdė, reiškia, ramus jau įkaustytas į, reiškia, kaladę. Kandalai gal sakydavo? Nu, ne, ne, kandalai yra metaliniai tokie, ne, ne, yra... Yra kaip antrankiai antkojai, taip, jie. Ir aš juokaudamas sakau, čia Petras I, galima sakyti, suprantat, sugalvojo apykoje. Nu dabar žinot apykoje, dabar elektroninės, nu tada tokias apykojas buvo. Nu tai pasisavino iš istorijos. Iš istorijos. Matot, kad ir ta žiūrkės pasisavino, vėl dar kažką, tai tai va. Tai tiek jums apie mūsų Šiaulių apygardos teismų istorijos muziejų. Jeigu turite klausimų, prašom, jeigu ne, ačiū, kad klausėt, jeigu yra kas nors pageidauja parašyti atsiliepimą, prašom, jeigu nėra. Paskutinį klausimą. Tai mes, kaip paskirdai nepriklausomybė, priėmėm smetonos konstituciją, tai priėmėm 39-ųjų, 38-ųjų ten metų. 38-ųjų mes priėmėm. Tai mes... priėmėm nedemokratinę konstituciją. Taip, taip, mes, bet jinai galiojo gal pusę valandos. Ir jie iškart sustabdė ir priėmė laikiną. Ne, čia kaip kad testinumas būtų, dėl to jie padarė. Svarbiausia, nereikia nepriėmė 38-ųjų. Taip, taip. Čia irgi buvo geras žingsnis. Tai va, pradėjom labai šviesiai, o baigėm kažkaip. Žiūrėjai. Nu, toks gyvenimas. Nu, kaip, labiausiai, ypatingai moksleiviams, tai čia patinka. Jeigu dar mokytojas ten būtų įkištas, tai iš viso būtų. Mokytojai gal reikia įvės. Tai va, tai tiek.